Labas vakaras, sveikinam Vilkus su pergalė, tradiciškai padėka žiūrovams, smagu sulaukti, tas laikas toks ketvirtą valandą, šeštadienis, bet pakankamai gausiai susirinko, tai džiaugiamės dėl to ir aišku gaila, kai visada, kai pralaimi, kad negali padovanoti už tą palaikymą pergalės, o komentaras labai paprastas, manau, kad diktavo rungtynės Vilkų gynybą, neleisdama mums įsimesti tų laisvų tritaškių, tuos, kur įsimėtėm, nepataikėm šiandieną. Susikūrėm geras progas prasiveržimom ir iš pokrepšio, bet vėlgi dar N prametėm iš pokrepšio metimų su minimaliu kontaktu arba be kontakto, kas labai skaudžiai kainavo. Ir ten tos, manau, kad tos rungtynės mes tikrai nepasidėjom prie to neigiamo rezultato desnio. Už kovą galima gir žaidėjus, bet už tam tikrus sprendimus tiek gynybų, tiek pulime, tai reikės papeikti ir dirbsim toliau, turim dar labiau gerinti su kiekvieną dieną, nes tas artėja tas lemiamas momentas, trečio rato pabaiga ir turės žaidimas būti geresnis, kokybiškesnis. Žagaras sužaidė 29 minutės, bet buvo toli nuo savo taškų vidurkio. Ar čia daugiau Wolves gynyba, ar dar vien reikia laiko atėti į ritmą po traumos? Ir tas. Nu, jie turbūt užsidėjo akcentą ant Žagaro, matėm ir Tayloras dengė jį. Bet aš manau, kad Arčis vėl. Šiandien buvo tų momentų, kur pamačiau Arčį jau tam greityje, kur jisai turėjo iki traumos. Tai tas džiugina, o žinom, kad jam reikės laiko grįžti, bet nesamės vien Arčio komanda ir šiandien kiti pavadavo ir Aaronas tikrai gerai žaidžia jau ne pirmas rungtynės, ypač gynyboje, jo agresyvumas mums patinka. Tai sakau, mes pirmiausia pralaimim komandą, aišku, ir pirmiausia trenis. Amriktas Ho mėnesio MVP, Freemanas vasario mėnesio, yra Žagaras, kuris visą sezoną žaidžia stabiliai, Davisonas puikus jo pirmasis sezonas Europoje, Marius Valinskas ir Lavrinovičius žaidžia karjeros sezonus. Kiek apskritai yra smagu dėl tokio žaidėjų pasirodymo ir kaip jiems sekasi tobulėti visą sezoną eigoje? Smagu, nu, žinot, kiekvienam treneriui yra smagu, kai jo auklėtiniai žaidžia gerai. Banguoja, bet žaidžia gerai, taip ir ta prasme, kiekvienas individualiai ir kaip komanda, jie auga ir tas akivaizdžiai matosi nuo pat sezono pradžios. Tai tie MVP yra gerai, tik tai vis tiek mes, tie MVP mums neduoda pagarbos. Nu, mes vis tiek esam tokie, aš nenoriu sakyti nuskriausti, bet nu, tokie momentai, nu, iš bendrų krepšinio taisyklių, kur teisėjas padoda kamuolį, jau mum, kad galim žaisti, tada kitas nusprendžia, kad darais peržiūrą padaryti. Nu, ta prasme, čia jau kur negalima net to daryti. Tai, bet tokių sakau, nu, labai šiandieną, manau, momentas buvo paleido teisėjai vadžias visiškai. Negaliu sakyti, kad prieš Kėdainius, bet, ta prasme, aš nežinau, kaip treneriui Kemzūrai, bet man tai, pavyzdžiui, yra sunku vadovau tokios rungtynėse, kur aš nesuprantu, koks yra leistinas lygis. Ta prasme, nu, mes suprantam, kad Kelly ar Tayloras, nu, yra labai fiziškai stiprų žaidėjai. Ir mes tikrai, nu, jau einam su jais į kontaktą, jie eina į mūsų į kontaktą, nu, ir mes bandom kaip vyrai atstovėti, kai kuriuose momentuose pasimdami tą polime pražangą. Nu, bet kitoj pusėj, kai mes bandom tą padaryti, yra tie prisilietimai, tie prisilietimai buvo švilpiami. Tai sakau, ne tikrai, gink Dieve, nesakau čia, kad dėl teisėjų mes palaimėjom. Iš pokrepšio susimesk, nepramesk 11 baudų, įmesk iš 14 ne vieno, o bent kelis tritaškius ir visai kitokios rungtynės, bet nesuprantu, tikrai bandysiu pasižiūrėti video, kodėl, nes man būnant prie šoninės linijos tikrai netrodo tie sprendimai kartais net adekvatus, bet sakau, pasižiūrėsiu, gal turėsiu pripažinti savo ir kitiem, kad klydau. Su Rimo Kurtinaičio treniruojama Wolves sužaidė tris kartus, skaičiuojant su draugiškomis rungtynėmis. Dabar pirmas mačas prieš Kęstučio Kemzūros treniruojama komanda. Jaučiasi kažkokie esminiai pasikeitimai? Nu, nemandagu turbūt būtų dabar vertinti. Vien iš pagarbos treneriam, kurie buvo ir kurie dabar yra. Negali sakyti, kad pagerėjo ar pablogėjo, taip, kažkokios yra naujos idėjos, kažkas yra iš seno, tai tas kratinys yra ir kartais yra sunku ruoštis, kai nežinai, ką naujas treneris gali tau pasiūlyti. Ir šiandien buvo tų naujų tokių dalykų, kur tų vadinamų special play, kur mes nenuskaitėm. Tai va, tas mum yra, tas šiandien irgi viena buvo iš problemų.
Pats esate kaunietis, vakar Kauno Žalgiris pasiekė Eurolygos atkrintamąsias. Kaip sutikote šį Žalgirio žygį, bendrai visą sezoną, kaip jums vertinate ir kiek smagu dėl tokio Lietuvos klubo pasirodymo aukščiausioje scenoje? Aš manau, visa Lietuva džiaugiasi dėl Žalgirio, tai yra prestižas mūsų BCF LKL čempionatui. Pažiūrėkite, kokios komandos lieka už borto ir kiek šalių yra likusių už borto. Tai tikrai tą vadinkim net neoficialų, bet tokį neoficialų reitingą Lietuvai duoda. Ir manau, Lietkabelį reikia pagirti. Tikrai geras sezonas buvo Europoje ir tos rungtynės tikrai skaudžiai pralaimėjo paskutintom sekundėm. Tai ta prasme, mums belieka tik tai vertinti, tik tai dabar žiūrėsim, kaip mums išsikraipys tas tvarkaraštis, nes ten būtent gegužės 3-ąją turėjom žaisti išvykoj su Žalgiriu BCF LKL rungtynės. Tai nežinau, bet šiaip faktas, kaip ir visa Lietuva džiaugiamės. Dėkui. Nu, ko reikėjo tikėtis, rungtynės buvo gausios sunkios, nors manau, kad pradėjom neblogai ir kontroliavom visą laiką, buvom priekyje, jeigu aš neklystu. Tik tai tas bangavimas, liktai turim 10 taškų ir vietu to, kad pasidarytų 12 ar 15, tai klaidos, tai blogi sprendimai. Ir Nevėžis tokia komanda, kuri greitai žaidžia ir iš karto baudžia tam greitam. Tai gal šiek tiek pirmoji pusė nesusitvarkėme su tais atkovotais kamuoliais. Jie beros turėjo 8, po mūsų krepšių baigėsi su 13, tai šiek tiek geriau. O antroji pusė tų greitų buvo atako, kur mes negrįžome ir nepadėjom vienas kitam ir dar tų, kaip vadinamų, tų unwon su bauda taškų. Tai va, bet ne kažkokių tai pasiteisimų ir dar kažką, bet aš manau, kad tikrai didžiuojus vyrais, nes tie, kas žaidžia, tie, kas treniruoja, kas dirbo šitos rytyje, tai truputį, manau, supranta geriau, ką reiškia per savaitę trečios rungtynės, kai žaidė Final Four, kada tu keliauji, grįžti naktį ir taip toliau. Visos tos aplinkybės. Nebuvo lengva, bet aš manau, visumoje vyrai susikaupė ir turėjom daugiau gerų sprendimų, sakysim, ir žaidėm. Nu, apmaudu, kaip aš sakau, tos smulkus dalykai neleido mums įgyti didesnės persvaros ir užbaigti rungtynių ramiau. Ir Rašardas Kelis polimės uždė geriausią savo rungtynės su Vuls marškinėliais 24 taškais. Yra daugiau gynybinio plano žaidėjas, bet kiek realu jį ateityje matyti stabiliai rungtyniaujantį taip ir polime, nes šiandien buvo labai gerai išnaudoti jo pranašumai. Na, aš manau, ir pats jisai norėjo tų gerų ir jam reikėjo. Ir labai džiaugiuosi, kad jis sužaidė už kiekvieną žaidėją, ypač už jį, nes jisai truputį strigo, jis nerado savo vietos ir aš gal jam taip nelabai suradau. O šiandien mes ir prieš tai kalbėjom, žiūrėjom videos, aiškinomės, kas yra gerai jam ir komandai, kuo iš jo norima daugiau, tai buvo ir dalis rungtynių plano išnaudoti jį, man atrodo, tas jo atletiškumas ir ta jėga prieš mūsų varžovų ketvirtus numerius, jisai turėjom pranašumą, tai tą stengiamės išnaudoti ir labai džiaugiuosi, kad pavyko ir jisai sužaidė tikrai puikiai. Kalbant apie kitą legionierių, Jeffrey Tayloras atrodo pastaruoju metu šiek tiek į dobelę yra kritęs, šiandien anksčiau laiko baigė rungtynės dėl 5 pražangų, nesumetė vėl baudos metimų, jaučia galbūt kažkokias sveikatos problemos ar kitur čia yra dėl? Jeffrey's atiduoda labai daug energijos ir daro daug labai dalykų, kurie gal neatsispindi statistikoje. Mums taip atrodo, kad žmogus aukščiausių lygio, sakysim, jisai dabar yra Eurolygos žaidėjas. Ne to, tai bet nebūtinai jis turi mesti tą 20 taškų, ir aš tikiu, kad ateis ta diena ir jisai įmes, bet aš iš jo to nelabai reikalauju, bet jis daug daro kitų dalykų, bet to varžovai irgi koncentruojasi į jį ir ten ir ateina pagalbos, ir 3, ir 2, ir 2 gubina, tai jisai susikūrė, jam net kartais tų asistencijų neparašo, nes būna jisai, kaip sakant, pradeda polimą, dar vienas perdavimas ir tik tada metimas. Tai ne jam, nors jisai, jo nuopelnas yra tas. Tai čia kas liečia polimą. O apie gynybą, aš manau, man neverta net čia gaišti laiko ir aiškinti, koks didelė pagalba iš jo. Tai
Nėra lengva, žmogus supranta, gal nebuvo ten tokių tų klaidelių ir tas, kaip mumis visus, tas pralaimėtas finalas kažkiek tai veikia, tai reikia tą perlipti. Nėra taip paprasta, kad tu padėjai stalčių ir viskas. Tai tokios, tai, bet jisai patyrė žaidėjas ir susitvarkys, aš manau. Tai dar viena priežastis, dėl kurios mums šiandien reikėjo tuos pergalės. Geriausias vaistas po pralaimėtų rungtynių. Erikas Bakneris buvo ramstis baudos aikštelėje, tvirtai sudėtas aukštaūgis. Kiek yra sunku žaisti be jo ir kaip sekasi naujo aukštaūgio paieškas? Na, čia dirba daugiau gal Rimantui Kaukieno reiktų klausti. Aišku, kad žiūrime tuos, kas, žinot, nėra taip lengva šiuo metu laiku. Taip, turbūt Markus Dėlė yra kitokio plano žaidėjas truputį. Regimantas kažkiek tai, kaip sakant, padėjo mums tas pas Rašardas keli, mes bandom surasti tų būdų kaip kompensuoti, bet aišku, kad didžiulė netektis Erika. Ir kaip sutikote Žalgirio pergalę patekimą atkrintamasis ir ką tai apskritai sako apie Lietuvos klubinį krepšinį? Labai nervingai. Parašiau tiek Kaziui, tiek Evaldui, kad labai daug nervų kainavo, bet labai džiaugiuosi už juos, sveikinimai, šaunuoliai, manau, visa Lietuva džiaugiasi ir manau, kad jie kaip komanda, jie nusipelnė to. Jie tikrai nusipelnė savo kovingumu, savo dvasę, savo to tokiu geras pavyzdys visiems Lietuvos klubams ir geras rezultatas Lietuvos krepšiniui. Tegul nesustoja, tegul eina tolyn. Mes tik tai džiaugsmės dėl to.